Labas vakaras, gerbiamieji krašto vitrinos televizijos lankytojai. Šiandien mes tęsiam ciklo laidų apie rinkimus. Ir šiandien mūsų pašnekovė Prienų Birštono apygardos komisijos pirmininkė, ponia Ona Grigonienė. Labą vakarą visiems. Ponia Ona, klausimą turiu pirmą. Kaip iš tiesų pasirašymas rydinai, ar jau jis baigtas, ar dar vyksta kokie tai darbai? Iš tikrųjų, jau vis. Visa dokumentacija apylinkių pirmininkams išdalinta, apylinkės parengtos arba baigiamos parengti, kabinami plakatą galbūt paskutinį, bet šiaip yra viskas sutvarkyta. O sakėm, kad šiemet pas mus bus daugiau mobilumo, tokio bus internetas visur, jūs jau bus, kaip tai jau tokie jau techniškiausiai bus rinkimai, ar čia teisybė? Planuojama taip, kad iš tikrųjų visos apylinkės yra kompiuterizuotos ir protokolai bus pildomi kompiuteriu ir atvykstantys rinkėjai bus registruojami kompiuteriniu būdu. Taip. Jeigu žmogus, mano, taip sakė, kad dabar nereikės jau su savimi netgi turėti to kvietimus, kad įsime rinkimus, todėl kad jūs jau kaip tai galima bus ten atspausdinti arba išvystinti, taip jau darysite. Iš tikrųjų taip, rinkėjų kortelės nebereikalingos ateinant į apylinkę. Bet tik reikalinga asmens tapatybė nusakantis dokumentas, nustatantis. Supratau. Tai tada, jeigu kas tai pamiršo, tai tegul neperna. Jeigu kas tai atnešė, taip pat nieko blogo. Jo visiškai galime nesinešti. Nesinešti. Jo tikrai neims ne vienas komisijos narys. O, taip. Dabar reikės tada į krosnį. Supratau. Tai pasakykit, va, praėjo iš ankstinis balsavimas, tenkai dvi dienas ėjo. Iš tiesų, mano krašto vitrino žiniomis, kad pakankamai buvo aktyvus, žmonės buvo aktyvus ir jie prabalsavo iš 500. Sakykit, ar čia nenoras eiti sekmadienį balsuoti, ar čia gal kitai, kiti įskatysim dalykai? Na, iš tikrųjų, kitiems žmonėms galbūt patogiau, atlikus pareigą ir būti savaitgalį laisviems. Ir jie tuo turi teisę pasinaudoti, nes vyko balsavimas apie jos savivaldybės pastatuose, administracijos pastatuose, ir jie tuo pasinaudojo. Balsavo iš viso tai 470 gyventojų, aplamai rinkėjų. Sakykite, tie, kurie balsavo ne iš mūsų krašto, kaip su jais, jų balsais, jie kur nors bus suskaičiuoti ar nebus? Iš tikrųjų, visi tie vokai rinkėjų, kurie balsavo iš anksto, būtent mūsų savivaldybės arba Birštono arba Prienų savivaldybėje, yra perduoti į paštą ir paštas perduos į apygardą. Į tas, į kurias priklauso. Iš kur žmonės buvo? Taip, kur deklaravo? Iš tikrųjų tokių, tai yra 56. Nemažai. Bet spec paštuose dar atskirai balsavo, tai būtent ne sanatorijose yra, ir net ir ligoniniai, taip ir jų yra perduoti į paštą ir bus nusiųsti. Aš girdėjau, kad tai prie naglobos namuose balsavo, čia tai taip pat spės paštas koks tai, taip? Taip, čia spės paštas, bet kadangi tie visi gyventojai yra deklaravę gyvenamą vietą, mūsų rinkiminėje apylinkėje ir jie visi balsavo kaip savo apylinkėje. Kaip savo, supratau, labai gerai. Taip. Sakykit, o kokių nors trūkdžių arba nesusipratimų ar buvo ruošiant, skaitysim, rinkimus šitas visą patalpas, arba, kaip čia pasakyti, nu, ar gal žmonės susilgo laikiai keisti labai greitai, kad nors? Iš tikrųjų viena problema, kad mažos partijos neturi teikti į komisijas narius tiek. Tai buvo, kurios partijos nepateikė į komisijas narių. Jeigu komisija susidaro mažiau nei 5, buvo teikiama mero teikimu tuomet į komisiją nariai, o tokių buvo komisijos, tokių komisijų, ta prasme, buvo. Dabar problema truputį dėl interneto, nes kai kur iš tikrųjų nėra jisai prieinamas, nėra taip statomi, papildomi kažkokie tai įrengimai, bet apie juos aš tikrai negaliu detaliai sakyti, nes savo užsiėmė informaciją. Tai kada turi žmonės ateiti rytoj, kada jau gali ateiti, kai kurie mėgsta labai anksti rytą? Tai kviečiame visus 7 valandą ryto, jau būti tuomet prie durų. Prie durų ir bus pirmi rinkėjai mūsų komisijų. A gal komisija sugalvoja kaip nors pagerbti tos pirmus, arba apdovanoti ką nors? Nu, nemanau. Ne. Nu, o gal, pačių neišdavė. Čia jau apylinkės pirmininkai. Sakyt, tai iš tiesų, kai jau supratau, apygardą pasiruošusi, kai jis jums rautų rinkėjų, viskas tvarkoj, priimsit, kas norės prabalsos, tiek visi prabalsos, nėra jokių problemų, jau tokių
Nėra, kad ateitų kas tai iš ryto, o apylinkė uždaryta. Nu, tikrai taip negali būti. Tikrai taip negali būti. Ne. Tikrai ne. Eisiu mes dirbti, jeigu apylinkė negalės tą dirbti. A tai jeigu kas tai apylinkė, tai centrinės komisijos apygardos nariai jau... Turi teisę padėti. Padėti turi teisę. Taip, tikrai. Bet jūs, kaip aš supratau, tai va, tai dabar, kai iš tokio darbo, kaip jūs pas jūs, kaip bitės koks tai avilys buvo, čia visi zujo, zujo. Tai pasakykite, turbūt visi stengiasi, ir apylinkės pirmininkai, ir visi nariai stengiasi, kad viskas būtų paruošta. Tikrai taip. Tai yra bendras mūsų visų darbas. Ir savivaldybių administracijos padėjo, ir dirbanti apygardinė komisija, ir komisijos pačios, kurios iš tikrųjų taip, nes informacijos reikia gana daug. Ir va, kas vakar vyko jau balsavimas namuose, mes vakare teikėme informaciją vyriausio rinkimų komisijai ir prabalsavo vakar 1303 rinkėjai namuose. Jau prabalsavo? Taip. Čia be to iš ankstinio? Be iš ankstinio. O, tai jau pas mus jau beveik 2000 taip. Atidavė savo balsus. Nu. Kažkur. Tai, kaip aš suprantu, turbūt apie 8 vakarą jau bus apylinkė susidarys. Tikrai, taip, 8 lygiai. Ir kada mes turim laukti pirmus duomenis, kada pas jūs jie suplauks viską daug maž? Kadangi tiesiai bus vedama į kompiuterį, tai aš manau, mes labai greitai galėsime matyti, kiek kurio apylinkė. Ir tiksliai labai sunku pasakyti, nes labai ne vienodo dydžio apylinkė. Uh-huh. Ir 2000 gyventojų, ir 300. Tai aišku, kur 300 labai greitai turėsim, o kur 2000 vis tik tai yra. Tai kada? 12 pirmą, kai kurią, apie, manau, apie gal, gal ir 11, kai kurių. Taip, taip jau galima bus žinoti, taip. Jau galima bus taip. Taip. Ir komisijos pirmininkė taip pat galima bus jau tada pakalbinti apie rezultatus. Tikrai, prašom, viską viešai pasakysim, jokių problemų. Gerai, tikrai, gerai, ačiū visiems, kas mūsų žiūrėjo. Čia mūsų buvo pirmas toks tiesioginis reportažas. Tai iki rytojos ir visus kviečiame ateiti prie, į apylinkės, į balsuoti, balsuoti ir balsuoti. Į rinkimus, prašom visus. Gerai, ačiū.